Jėzus mus taip myli, kad paliko dangų, gimė nuodėmių pasaulį, kad atpirktų mus. Nors ir nuodėmingi, bet jam esam brangus ir kiekvienas su Dievu laimingas amžiais bus. Jėzus mirė, kad nuimtų mums kalčių naštas, kad ant kryžiaus atkentėtų už tave kančias. Savo meilę ir švelnumą dovanojas tau, vėl tave gražintų į namus dangų. Tad kodėl priimti Jėzaus nesiryšti, o nejaugi tu jo meilės dar nesupratai. Ar gyveltui Kristus ant Golgotos kryžiaus savo kraują už tave išliejo nekaltai? Jėzus mirė, kad nuimtų mums kalčių naštas, kad ant kryžiaus atkentėtų už tave kančias. Savo meilę ir švelnumą dovanojas tau, vėl tave gražintų į namus dangaus. Pasiaukojas mus visus atpirko, sumokėjo tokią didžią kainą už tave. Atpirkimo džiaugsmą, kodėl si patirti, jau seniai tavęs jis laukė grįžtam pas save. Jėzus mirė, kad nuimtų mums kalčių naštas, kad ant kryžiaus atkentėtų už tave kančias. Savo meilę ir švelnumą dovanojas tau, vėl tave gražintų į namus dangaus. Istorija apie tris medžius. Kartą ant aukštos kalvos augo trys medžiai. Kiekvienas medis turėjo svajonę. Pirmasis medis pažvelgė į žvaigždes ir tarė: kai mane vieną dieną nukirs, aš norėčiau, kad iš manęs padarytų skrynę, apkaltą auksu ir pripildytą brangakmeniais. Aš būčiau brangiausia skrynė pasaulyje. Antrasis medis tarė: o aš norėčiau tapti karališku laivu, kuris plukdytų per vandenynus karalius ir karalienės. Trečiasis medis pažvelgė į slėnį esantį miestelį ir tarė: aš norėčiau būti aukščiausias medis visame pasaulyje, kad likčiau ant šios kalvos kaip ženklas, kad žmonės pažvelgė į mano šakas, pakeltų savo akis į dangų ir mąstytų apie Dievą. Praėjo daug metų. Vieną dieną medkirčiai užlipo ant kalvos. Pirmasis medkirtys pažvelgė į pirmąjį medį ir tarė: šis medis tiesiog nuostabus, man jis tiks. Užsimojo savo kirviu ir nukirto medį. Dabar aš tapsiu skrine, saugodama nuostabų turtą, ištarė pirmasis medis. Antrasis medkirtys pažvelgė į antrąjį medį ir tarė: šis atrodo gana stiprus medis, man jis tobulai tiks.
užsimojo kirviu ir nukirto medį. Dabar aš tapsiu karališku laivu, pamanė antrasis medis. Trečiasis medkirtys pažvelgė į trečiąjį medį ir tarė. Nesitikiu nieko ypatingo, bet koks medis man tiktų. Užsimojo kirviu ir nukirto medį. Ir kuogi aš dabar tapsiu? Klausė savęs trečiasis medis. Iš pirmojo medžio buvo pagamintos ėdžios gyvuliams ėsti. Pirmasis medis netapo skrinė apkalta auksu ir pripildyta brangakmeniais. Jis buvo pastatytas tvartelyje ir užkrautas šienu. Antrasis medis buvo nuneštas į laivų pakrantę, bet ne tam, kad iš jo būtų gaminamas didingas karališkas laivas. Jis tapo paprastu žvejų laiveliu. Trečiasis medis buvo sukapotas į ilgas sijas, kurios nebuvo net naudojamos ir buvo paliktos medienos sandėlyje. Bėgo metai. Tie trys medžiai beveik ir pamiršo savo svajones. Bet vieną šaltą naktį žvaigždės šviesa nušvito virš tvartelio, kuomet jauna moteris paguldė savo kūdikį į ėdžias, kurios buvo padarytos iš pirmojo medžio. Jos vyras norėjo padaryti vaikeliui lopšį, bet šios ėdžios buvo viskas, ką jie rado tvartelyje. Staiga pirmasis medis suprato, kad jis glaudžia patį brangiausią visų laikų lobį. Bėgo metai. Vyrų būrys įlipo į laivelį, pagamintą iš antrojo medžio. Vienas iš jų buvo labai pavargęs ir užmigo. Jiems beplaukiant ežeru, pakilo audra. Vyrai išsigando, manydami, kad tuoj nuskęs, ėmė žadinti miegantį vyrą. Jis atsistojo, ištiesė virš vandens savo ranką ir tarė, nurimk. Audra nurimo taip greitai, kaip ji ir pakilo. Tuomet antrasis medis suprato, kad jis plukdo dangaus ir žemės karalių. Galiausiai keletas vyrų atėjo į sandėlį ir paėmė sijas, pagamintas iš trečiojo medžio. Jos buvo nešamos gatvėje žmogaus, iš kurio tyčiojasi pikta minia. Žmogus buvo prikaltas prie sijų ir aukštai iškeltas žmonėms matyti ir paliktas mirti. Bet po trijų dienų viskas pasikeitė. Tuomet medis suprato, kad jis tapo galingos Dievo meilės simboliu visiems laikams, nes Jėzus buvo nukryžiuotas ant jo ir prisikėlė. Mes ne visada žinome Dievo planus mūsų gyvenime. Jo keliai ne visada tokie, kokie yra mūsų, bet jo planas mūsų gyvenime yra visada didingesnis, nei galime įsivaizduoti. Sveiki, gerbėmėje, susirinkę vėl prie Dievo žodžio. Džiaugiuosi, kad mes galime atsiskleisti tą knygų knygą ir ieškoti pažinimo, kurio mes apskritai iš prigimties neturime. Taigi šiandien noriu pasidalinti mintimis iš šventų rašto apie tiesą. Kas yra tiesa? Todėl, kadangi tas klausimas yra, sakyčiau, ganėtinai painus, norėčiau pakviesti bent keliai žodžiai susikaupti maldą gerai. Mūsų viešpatie ir Dieve, padėk mums įvertinti tai, kas tikrai yra verta dėmesį ir tavo akise, ir mums. Palaimink, prašau, šitą mūsų valandėlį, kad tavas žodis mums padėtų suprasti, atskleisti tai, ką tu tikrai nori mums pasakyti ir kuo nori padėti mums vadovautis ir tarpusavio santykiuose ir santykiuose su tavimi. Todėl prašau, būk artimas mums šitą laiką ir papildyk mūsų mintis savo šventąją dvasę. Jėzaus vardu meldžiu. Amen. Taigi tiesa. Tiesa. Atrodo, dauguma žmonių nori tiesos. Nori teisingumo. Atrodo, kad tikrai tai yra ir teisinga to norėti. Bet kodėl
tiek daug painiavos kyla, kada mėginama tą tiesą įgyvendinti, teisingumą įgyvendinti. Kas atsirado? Todėl pakalbėsime pirmiausia apie tiesos įvairovę. Yra kuriamos teisingumo ministerijos įstaigos, sukuriami įstatymai, kurie turėtų užtikrinti teisingumą. Ir vis dėlto skundžiamasi, nėra teisybės. Taip, labai dažnai. Taigi norėčiau paskaityti keletą rašto tekstų, į kuriuose yra kalbama apie tiesą. Kas tai yra tiesa? Kaip žmonės ją supranta? Ir kaip mes turėtume stengtis ją teisingai suprasti? Pažvelkime apaštalo Petro rašytą antrąjį laišką, Petro antras laiškas, ir paskatykime pirmos skyriaus nuo 12 iki 21 eilutės. Nuo 12 iki 21, tai yra visas tiesos kelias iki mūsų dienų. Visas tiesos kelias. Skaitau. Petras sako, todėl aš nuolat jums priminsiu šitos dalykus. Nors jūs ir žinote juos ir esate sutvirtinti turimoje tiesoje. Aš laikau savo priedermę, kol gyvenu šioje padangtėje, žadinti jūs paraginimais. Žinau, kad veikia ateis mano padangtės nugriuvimo metas, kaip ir mūsų viešpas Jėzus Kristus yra mano preiškės. Bet aš pasistengsiu, kad ir man iškeliavus, jūs kiekvienu metu galėtumėte tai prisiminti. Truputį sustosiu skaityti. Apaštalas Petras mūsų dėmesį atkreipė į vieną tokį labai svarbią aplinkybę. Sąryšyje su turima tiesa, tai yra su ta tiesa, kurią mes turime, kurią tikime, kurią stengiamės gyventi, vadovautis gyvenime. Taip. Ir jis sako, ta turima tiesa yra dabar, ta pati turima tiesa liks ir man mirus, man iškeliavus, jį nepasikeis. Ir tada apaštalas Petras šoka atgal į tolimą istoriją ir atskleidžia mintį, iš kur ta mūsų turima dabartinė tiesa yra atėjusi. Kad ne Petro išgalvota yra, bet kad yra atėjusi iš senovės laikų. Ir tai yra tiesa, kuri išlieka, turi liekamąją vertę. Todėl skaitau toliau nuo 16 eilutės. Mat mes skelbėme jums mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus galybę ir atėjimą, nemėgdžiodami gudriai išgalvotas pasakas, bet kaip savo akimis matė jo didybę. Tai turėtų iki privilegiją. Jis gavo iš Dievo garbę ir šlovę, kai iš šlovingosios didybės nuskambėjo balsas. Šitas yra mano mylimas sūnus, kuriuo aš gėriuosi. Ta balsą mes girdėjome aidint iš dangaus, kai mes buvome ant šventų kalno. Mes turime tvirčiausią pranašų žodį. Jūs gerai darote, laikydamis jo tarsi žiburio, šviečiančio tamsioje vietoje, kol išauš diena ir jūsų širdise užtekės aušrinė. Pirmiausia, žinokite, kad jokia rašto pranašystė negali būti savavališkai aiškinama. Nes pranašystė niekuomet nėra atėjusi žmogaus valia, bet šventosios dvasios paakinti žmonės kalbėjo Dievo vardu. Iš Dievo gauta tiesa. Per pranašus iš gilios senovės, ta pati tiesa Petro dienomis, kurią jis ir kiti apaštalai skelbė, ta pati tiesa po Petro mirties liks kaip turima tiesa, ta pati tiesa liks iki pat viešpaties atėjimo, sako, tikinčiųjų mąstėme, supratime. Taigi, ta turima tiesa, kurią Petras mums pristato, yra būtent nuėjusi tokį ilgą išbandymų kelią,
ir likusi, kaip patikima, kurią galima pasitikėti. Taip. Tai yra labai svarbi aplinkybė, brangiai. Todėl norėčiau tą progą paskaityti dar porą tekstų. Pavyzdžiui, Pranašo Samuelio laikai. Pranašo Samuelio pirmoje knygoje atsiskleiskime. 12 skyriuje. Pranašo Samuelio pirma knyga 12 skyrius. Ir čia nuo 23 iki 25 eilutės. Gink Dievę nusidėti viešpačiui ir liautis melstis už jus. Aš ir toliau mokysiu jūs gero ir doro kelio. Tai aš jau susilaukiau senatvės. Aš iki šiol jūs mokiau to gero ir doro kelio, kaip turima tiesą. Aš ir dabar paskutinėmis savo gyvenimo dienomis ir toliau jums skelbsiu tą patį doros kelią. Ir toliau savo. Tik jūs turite garbinti viešpatį ir jam ištikimai visą širdimi tarnauti. Nes matėte, kokių didžių dalykų jis yra jums padaręs. O jei jūs įspirsite ir toliau nedorai elgtis, ir jūs, ir jūsų karalius pražūsite. Taigi, tais tolimais laikais Samuelis skelbė tiesą, kuri buvo to laiko turima tiesa, kuri buvo doros kelias, tiesos kelias, kuriuos jis mokė. Ir toliau mokė, ir Petras sako, kad iš anų laikų ta tiesa yra atėjusi, ir jie liks iki pat pabaigos. Labai įdomus kelias. Ir žiūrėkime dar vieną tokią mintį, irgi iš apaštalų darbų knygos 20 skyriaus, kaip apaštalas Paulius, atsisveikindamas tenai su mažosios Azijos krikščionimis, jis pasako savo paskutinę atsisveikinimo kalbą. Ten labai graži ta kalba yra įspūdinga, bet aš jos visos aišku neskaitysiu. Taigi noriu atsiskleisti apaštalų darbų 20 skyrių ir paskaityti bent nuo 18 iki 21 eilutės. Nuo 18 iki 21. Jūs žinote, kaip aš visą laiką, nuo pirmosios dienos, kurią įžengiau į Aziją, pasiselgiausi, kaip tarnavau Dievui visų nusižeminimų, ašromis ir bandymais, kurios teko iškesę dėl žydo pinklių. Kaip nieko nenutylėjau, kas jums naudinga. Bet kalbėjau ir mokiau tiek viešumoje, tiek po namus, žydus ir graikus, ragindamas atsigręžti Dievą ir tikėti mūsų viešpatį Jėzų. Nieko nenutylėjau, kas būtų jums naudinga. Paulius šitaip atsiskaito prieš tikinčiuosius mažoje Azijoje. Taigi matom, kad visais laikais, ar tai Samuelis, ar Petras, ar Paulius, visur yra ta pati mintis išlaikom. Tai, kas yra naudinga ir yra tiesa, tai negali būti nutylėta, tai turi būti skelbiama, to turi būti mokoma ir tai yra ta turimoji tiesa. Dabar pakalbėkime apie kai kurias kitas tiesas. Nes tiesų yra įvairių, nors faktiškai gal ir neturėtų tai būti. Pavyzdžiui, yra tariama tiesa, įsivaizduojama tiesa, turbūt žino tokį dalyką, taip. Ir paskatyti porą tekščiukų, kuriuose apie tai kalbam yra. Vėl tame pačiame Petro antrame laiške, dabar antrame skyriuje, paskaitysiu nuo 17 iki 19 eilutės. Nuo 17 iki 19. Jie yra šaltiniai be vandens apie tos maištininkus. Audros genami debesis. Jiems skirta juodžiausia tamsybė, skaldami išpūstas ir tuščias kalbas, kūno geismas ir pasileidimu jie suvilioja tuos, kurie vos pasprūko nuo gyvenančių paklydime. Jie žada šiems laisvę, patys būdami sugėdimo vergai, juk nugalėtasis tampa nugalėtojo vergu. Apaštlas rašo Petras labai griežtai.
Žmonės, kurie įsivaizduoja, kad jie turi tiesą, kad jų tiesa yra kažkokia pranašesnė už tą, kurią žmonės galbūt jau pažįsta ir žino, kurie yra šventajame rašte. Jis išpūstas kalbas. Kalba. Jie pažadus duoda, jie žada išganimą. Besak, jie yra sugedimo vergai. Jų gyvenimo būdas nepatvirtina jų elgą žodžių. Tai ką jie gali padėti? Apaštas Paulius į kitą pačią mintį guldeda. Pirmame laiške Timotiejui, savo kolegai, pirmame laiške Timotiejui šeštame skyriuje, nuo trečios iki penktos eilutės. Nuo trečios iki penktos. Taip mokyk, taip ragink. Jei kas nors moko kitaip ir nesutinka su sveikais mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus žodžiais bei maldingumo mokslu, tas yra pasipūtėlis, nieko neišmano, serga, kiti kokius terminus įdomus vartus, serga nuo ginčių ir nuo svaidimosi žodžiais, iš kurių gimsta pavydas, nesutarimas, pažodžiavimas, blogi tarnėjimai ir kivirčiai tarp sugedusio proto žmonių, praradusio tiesos nuovoką ir manančių, kad maldingumas esas pasipelnimo šaltinis. Taigi, mėlėjai, šventasis raštas daugybėje dar ir kitų tekstų kalba apie tai, kad kartais žmonės įsivaizduoja, kad jie tikrai yra vieninteliai, kurie žino tiesą, žino, kas teisinga. Ir jie būtent tiesiog stengiasi ją įteikti, primesti kitiems. Bet apaštalai atsiliepia labai, labai jau kritiškai apie juos. Labai kritiškai. Kokia dar gali būti tiesa, kad per daug neužsidėtume vienoje temoje? Pavyzdžiui, Mato Evangelijoje 15 skyriuje, Jėzus ten turėjo tokį diskusiją su dvasininkėje. Ir paskaitykime tenai pirmas dvėlutės. Kartą prie Jėzaus prisertino rašto aiškintų ir fariziejų iš Jeruzalės ir paklausė, kodėl tavo mokiniai laužo prosenių paprotį iš tradiciją. Kokia būtent? Jie pastebėjo, kad jie, sako, prieš valgį nemazgoja rankų. Įsivaizduojat, koks nusikaltimas, kokia nuodėmė. Prosenio iš kartų į kartą atėjusias tradicijas laužo tavo mokiniai. O tu atėjai kaip tiesos mokytojas, gynėjas įstatymu. Tu nematai tų dalykų? Kodėl jie nesimazgoja rankų prieš valgį? Taigi kartais tradicijos tikrai yra labai labai gėlė šaknės turinčios ir tikrai reikia ir labai didelės išminties įvertinti ir atskirti, kas yra kas. Labai įdomi apie vieną tokią tiesos formą rūšį rašo pranašas Jeremijas 35 skyriuje savo knygų. Jeremijas 35 skyriuje. Gal aš tikrai neskaitys ten nuo 1-11 eilutės. Dievas pranašo nurodė. Nuėk į tokią, buvo tenai Jeruzalėje tokia gentis. Rehabai. Rehabai. Taip. Jis sako, nuėk pas juos, nusinešk asuočius vyno. Nu, be abejo, ne alkoholinė, tėvas nebūtų liepęs alkoholinė. Vyno buvo vadinamas ir vynogio sultis, ir šviežias, ir konservuotas, ir vairiai. Nu, nes tikrai ne, Dievas nesiūlys niekam alkoholio, kuris yra laikomas viso blogio šaknis. Sa, nu, nešk ir pasiūlyk jiems to tikrai jūsų labai mėgiamo vyno produkto, kad jie gertų. Pranašas taip ir padaro. Prisipila, sako, sklidinus asuočius vyno, nueina pas tos rehabus į tą jų gentį ir sako, iškerkit. Ką šitie sako? Ne, mes negalim gerti. Nes mūsų protėviai yra pasakę, kad mes negertume vyno ir nevalgytume nieko, kas ant vynmedžio užauga. Ir kad negyventume miestuose, bet kad gyventume būtent atokiai, tokio, nu, laisvą gyvenimą
dykumos kalnų gyvenimą. Ir protėviai buvo palikę jiems tokį mokymą ir jie šitie rehabai turėjo paveldėtą tiesą. Iš kartos į kartą paveldėtą tiesą. Kokia dar gali būti tiesa? Manau, kad jų yra dar labai daug, bet aš noriu paliesti vieną tokią išskirtinę. Ji yra užrašyta Jono Evangelijoje. Jono Evangelijoje ten 18 ir 19 skyriuose. Jono Evangeliją atsiskleisti galime. Vyko Jėzaus teismas. Pilotas, kaip tos provincijos valdovas, jis tuo pačiu buvo ir aukščiausias teisėjas. Ir dabar, kai žydai atitempė Jėzų pas pilotą, kad jis jį nuteistų mirties bausme nukryžiuojant, pilotas imasi tardyti jį, ką tu esi padaręs. Jėzus tyli. Ką pilotas sako? Paskaitykime. Jono 19 skyrių 10 eilutė. Tu nenori kalbėti su manimi? Ar nežinai, kad turiu galę tave paleisti ir turiu galę tave nukryžiuoti? Kokią tiesą žinojo pilotas? Jėgos, galios tiesa. Aš turiu tą galę, aš galiu daryti, ką noriu, ir tai bus tiesa, tai bus teisinga. Bus įgyvendintas teisingumas. Na, aš to viso pokalbio ten neskatys. Bet kada jie įsikalbėjo su Jėzum plačiau, ir kai pilotas paklausė Jėzaus, tai galų gale, kas tu toks esi? Tu skelbėsi karaliumi, sako, kad tu karaliumi skelbėsi. Kas tu esi? Taip, sako, bet aš esu ne žemiškų karalysčių karalius, aš esu tiesos karalius. Ideologijos kažkokios karalius, kas tai tokio yra? Pilotas kaip aukščiausias teisėjas klausė Jėzaus, prisiminat, visi prisimina tą klausimą, o kas yra tiesa? Jis dabar kažkaip suklūsta, jis kaip teisėjai suvokia, kad kažkas čia tokio yra paslaptingo pasakyta Jėzaus, kad Jėzus kažkokį tai turi tiesą, net tokį, kad jis yra jos karalius. Ir sako, kad mano sekėjai seka mane. Ir jie sudaro tą tiesos karalystę. O tai kas galų galia ta tiesa yra? Tai matome, kad net tokie tiesos sergėtojai, neretai būna, kad patys nežino, kas yra tiesa. Taigi, mėlyje, matom, kad tiesos formų yra labai daug. Tai yra žmogaus supratimo, kas yra tiesa. O kiekvienas žmogus, dar kaip žinau, turi savąją tiesą, taip? Kiekvienas savaip supranta. Ir jeigu jau du žmonės yra greta, jie jau kiekvienas turės savo tiesą ir gins savąją tiesą. Taigi, mes čia galėtume šitą temą tęsti ir tęsti ir tęsti, bet manau, kad mes visi ją patiriam, žinom, kad ir mes kiekvienas turim savo tiesą ir savo vertinimą tiesose. Bet ar yra tikroji tiesa? Tai yra viena. Ar gali būti, aš vis ar įmanoma, kad būtų bendra tiesa, universali tiesa, absoliuti tiesa, tinkanti vienodai visiems žmonėms? Manau, kad dauguma žmonių pasakytų, tai neįmanoma. Tai ir neįmanoma. Mes kiekvienas tą patį dalyką kitaip suprantame, kitaip vertiname. Taigi, mėly, aš vis dėlto norėčiau šiandieną pasiūlyti būtent tą tikrąją, absoliučią, universalią, visiems vienodai tinkančią tiesą. Atsiskleiskim Jono Evangelijoje 14 skyrių,
Jono Evangelijos 14 skyrius ir paskaitykime 6 eilutę, Jono 14:6. Jėzus sako, aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Niekas nenueina pas tėvą kitaip, kaip tik per mane. Jėzus nesako, aš žinau tiesą, klausykitės, aš žinau tiesą, aš jums pasakysiu tiesą. Ne, jis sako, aš pats esu tiesa. Tai yra jis tiesos autorius, tiesos karalius, valdovas, tiesos įkūnytojas, tiesos skelbėjas. Ir jis vienintelis savaja tiesa veda mus pas tėvą. Taigi Jėzus save pristato kaip tikrąją, absoliučią, universalią, visiems tinkamą tiesą. Yra tokie tekstai, kuriuos galbūt persakysiu, mes visi juos žinome, greičiausiai, ne? Kai buvo pranešta apie Jėzaus gimimą Betlėje, angelas pasakė, kad jo vardas bus Emanuelis. Žinom, taip. O Emanuelis reiškia Dievas su mumis. Reiškia, Jėzus atėjo kaip Dievas būti su mumis. Tai reiškia, jeigu jis paskelbė save kaip tiesą, absoliučią tiesą, mes turime ją vertinti taip, kaip patį Dievą. Nes jis buvo Dievas. Emanuelis, reiškia, Dievas atėjo būti su mumis. Dar kas labai įdomu yra, kad savo priešmirtinėje taip pat maldoje, kuri užrašyta Jono Evangelijos 17 skyriuje, Jėzus pasakė tokį irgi labai savotišką mintį. Jono Evangelijos 17 skyriaus 17 eilutė. Pašventink juos tiesa, tavo žodis yra tiesa. Ką tai reiškia? Jeigu mes tikrai pamąstytume, jeigu Jėzus atėjo šią žemę parodyti, koks yra Dievas, nes Dievo niekas niekada nėra matęs, tai užrašyti ir Jono Evangelijos 1 skyriaus 18 eilutė, atėjo parodyti, koks yra Dievas, ir jis sako, kad va, štai aš atėjau, aš esu tas Emanuelis, Dievas su jumis, ir žiūrėkite į mane, pažinkit Dievą ir pažinkit tiesą, kuri ateina iš Dievo. Emanuelis. Ir Jėzus sako, aš grįšiu atgal pas savo tėvą, bet ta tiesa, kurią aš jums skelbiau, kuriuos mokiau, lieka su jumis. Dievo žodis yra tiesa. Dievo žodis yra užrašytasis Dievas. Dievo žodis yra ta tiesa, kuria ta turimoji tiesa, amžinai turimoji. Kaip matom ir nuo Samuelio laikų, ir apaštalų dienomis iki pat pabaigos, sako, tai yra ta turimoji, tai yra tikroji tiesa. Pašventik juos tiesa, nes tavo žodis yra tiesa. Reiškia, kada mes skaitome šventąjį raštą, mes turime suvokti, kad šventasis raštas yra išgananti tiesa, pašventinanti tiesa. Tai nėra tik tai kažkokia tai žinia. Tai yra išgananti tiesa, pašventik juos tiesa, tavo žodis tiesa. Tai reiškia, ta tiesa turi pašventinti žmogų. Kokia prasme? Kada žmogus ją skaito, tyrinėja ir mokosi gyventi iš juos. Jie pašventina žmogų, apvalo nuo visų tų nedorų dalykų, kurių ir taip žmogus nepažįsta, net nežino, kad yra negeri. Dievo žodis atskleidžia ir tada Dievas duoda jėgų pasikeisti. Dar ką labai įdomi apaštalas Petras, Dovydas ir užrašė savo psalmėje, atsiskleisiu 9 psalmę, 9 psalmę ir paskaitysiu
kelias eilutės. Pirmiausia, penktą eilutę. Devintos psalmės penktą eilutę. Mat, tu gini mano teisę ir bylą. Sėdėdamas soste, kaip teisusis teisėjas. Taigi čia Dovydas atkreipė dėmesį į Dievą, kaip teisų į teisė, kuris gina. Teisau žmogaus bylą. Žmogaus bylą gina. Tu gini mano bylą, mano teisės, nes tu teisusis teisėjas. Ten pat dar paskatykime 8 ir 9 eilutės. Viešpas lieka amžinai. Savo sostą jis pastatė teismui. Jis teisė pasaulį teisumu, tautas jis teisė bešališkai. Jis vaizduoja, kaip mes rušiuojame tautas. Taip, į mūsų aplinką dabar įsilieja, tie nelegalai vadinami, taip. Mes jų nepažįstam, jų kultūros, jų mąstymo ir panašiai. O Dievas teisingai juos teisė. Mes teisėme šališkai, mes norime išvengti kažkaip tai jų. Dievas bešališkai juos teisė arba vertina. Jis yra teisusis teisėjas. Jis žino, kas yra tiesa, nes jis pats yra tiesa. Jis yra tiesos autorius ir gyvendytojas. Ir todėl jis sako, teisė bešališkai. Tai, mėly, labai svarbu, kada mes turime tokį teisėją, kuris yra nešališkas. Nešališkas. Kitaip, dabar noriu atsiskleisti pranašo Jeremijo. 29 skyrių ir paskaityti 11 eilutę. Pranašo Jeremijo 29:11. Atkreipkime dėmesį. Pranašas štai ką užrašė. Dievo žodžius užrašė. Dievas sako, laiduoju, tikrai žinas, ką užsimojau dėl jūsų. Tai viešpatė žodis. Dėl jūsų gerovės, o ne dėl žalos. Tikrai žinau, ką užsimojau dėl jūsų, ir tai bus jūsų gerovė, ne jūsų žalai. Mano planai nėra, kad kažkaip jūs bausite kankinti ir dar kažkaip skriausite. Jūsų gerovė, tai reiškia, Dievo tai mintis yra arba sumanimas palankus kiekvienam žmogui. Kiekvienas žmogaus gerovė, ne vienas, kad negalėtų nusiskūsti, kad Dievas su mani pasirginė sažininkai. Noriu jums suteikti vilties sklidina ateitį. Vilties sklidina ateitį. Mes šiandieną girdime tokius skausmingus pranešimus. Tai vienas pasitraukė iš gyvenimo, jis nebeturi vilties. Tai kitas visko nusivylęs pasitraukė. Skaudu, liūdna. Jaučiant, suprantant tą žmogaus bejėgiškumą, kovoti su ta neteisybė pasaulyje, aplinkoje. Su visais tais, kurie giriasi, kad jie gina tiesą, kad jie turi tiesą. Žmonės nebepajėgia kovoti ir pasitraukė iš tos kovos. Dievas sako, aš ne taip. Ne taip vertinam jūs. Aš kiekvienam iš jūsų linkiu paties geriausio. Vilties sklidina ateitį aš jums ruošiu. Mano sumanimo, mano tikslai jums yra patys geriausi. Ne jūsų žalai, bet jūsų gerovėje. Tai rodo, kad ta dieviškoji tiesa, kurią Jėzus mums atnešė, yra universali. Ji yra absoliuti, ji yra tinkama visais laikais ir kiekvienam žmogui. Nepriklausomai nuo jo tautybės, rasės, kultūros, religijos, ne nuo ko nepriklausomai. Tai yra absoliuti kiekvienam žmogui tinkanti. Užbaigdamas noriu dar porą tekstų paskaityti iš apaštalų. Laiškų, apaštalo Pauliaus laiškų. Ir pirmiausia, atsiskleisiu antrąjį laišką korintiečiams. Antrąjį laišką korintiečiams 13 skyrių.
Ir paskaitysiu 8 eilutę. Antras laiškas Korintiečiams 13 skyrius. 8 eilutė. Mes juk nieko negalime prieš tiesą, bet tik tai už tiesą. Paulius sako, būkime išmintingi, nesipriešinkime tiesai. Tai absoliučiai teisingai dieviškai tiesai. Nesipriešinkime. Mes nieko negalim prieš ją. Mes jos neįveiksim, nenugalėsim. Tai mes nieko negalim. Ir tikrai paštas sakė, kad mes taip pat kiekvienas stengtumės, kad ta tiesa, kurią mes esame gavę iš Dievo, kurią randam iš šventajame rašte, kad tikrai ji būtų gerbiama mūsų asmenybėje, mūsų gyvenime, mūsų santykiuose. Ir dar kas labai svarbu, šitą tekstą palikau pabaigai. Laiškas Efeziečiams, apaštalo Pauliaus laiškas Efeziečiams, pirmas skyrius, 13 eilutė. Pirmas skyrius, 13 eilutė. Jame reiš Kristuje ir jūs išgirdę tiesos žodį savo išgelbėjimo evangeliją. O kai Jėzus pasakė, kad tavo žodis yra tiesa, apaštalas Paulius sako, vat ir jūs išgirdę tą tiesos žodį, vertinkite kaip savo išgelbėjimo evangeliją, evangeliją geroji žinia. Kaip pati geriausia iš Dievo tenanti žinia mūsų išganimų, ji yra užrašyta Dievo žodėje šventajame rašte. Tai yra ta absoliuti, vienintelė, teisinga, visiems tinkanti tiesa. Yra tiesa, yra, bet ne tarp mūsų puolusių žmonių. Mes niekaip jos nesuvokime ir negyvendinam. Tiesa yra Dieve. Ir jis tą tiesą paliko mums kaip išgelbėjimo viltį, kaip išgelbėjimo žinę. Mes, sako, įtikėjome ir esame pažengti šventąją dvasę tą prasme, kad mes įtikėjome į tą tieso žodį mūsąją išgelbėjimo evangeliją. Tai yra, mėlėje, mūsų turimoji tiesa. Neliūdėkime, kada žmonės elgiasi netinkamai. Gal su mumis, gal su kitais. Skaudu. Bet žinokime, kad mes turime iš Dievo malonės jo žinę, jo tiesą. Stenkimės ją pažinti. Stenkimės ją gyventi. Stenkimės ją dalintis su kitais. Tavo Dievas laiminamas. Viešpatį Dievę, padėk mums pažinti tave, ir tavąją tiesą, kurią tu mums atneši ir siūlai, kad mes tikrai galėtume turėti tikrą viltį ir šiame gyvenime, ir dėl amžinų gyvenimo. Jėzaus vardu meldžiu. Amen.